Skambučiuose galima nenormatyvinė leksika ir necenzūriniai žodžiai. Jeigu neturite 14 metų, nepatariama klausytis. Paprikolo LT. Čia kartais pajuokauja. Labą dieną. Labą dieną. Iš ūkininkų stotelę skambinam, norėčiau užduoti jums porą klausimų. Girdėjau, kad jūs ūkį užsiemat, jūs Jagoras, taip? Taip, aš ūkininkas, iš tikrųjų esu, jo. Prie Šilutės čia netoli turiu kaimą tokį. Supratau. Žiūrėkit, mes dabar pardavinėjam rugių sieklas labai pigiai, ar sudomintų jumis? Na, nežinau, aš turiu porą karvę, porą kiaulių, iš tikrųjų dar veršiuks ir vienas, bet nežinau, aš rugių sieklų nelabai sieju, aš labiau miežius mėgstu, bet nežinau, kokia čia kaina turėtų būti. Nu kaip čia pasakius, už kilogramą mes kilogramais dabar pardavinėjom, nes tonom iš tikrųjų nevežam, reikia patiem atsivežti. Turit vis tiek ten traktorių kokį turėsit. Nu nežinau, aš turiu porą tų arklių, žinai, bet aš nežinau, man kadangi labai seniai jau nebepatėmu na vežimą tokį. Nu supratau, kiek tiem arkliam metų yra? Nu, virš 30. Virš 30. Tai va mes esam čia įsikūrę, mūsų tinklapis yra Piguskvietė LT. Kap? Piguskvietė LT. Ar jūs turit internetą savo kaime? Kas tas internetas? Nu, nesvarbu. Žiūrėkit, jūs vis tiek laikraštį tikriausiai prenumeruojat, vis tiek gal pastebit kartais, kad ten pardavinėjai. Nu, visi ir kaime toks laikraštuks, bet išein kas 4 dieną ir iš tikrųjų, nu, aš nežinau, aš labai neskaitau, nes ant kainuoja virš 50 centų, man iš tikrųjų biškai per daug ir. Nu, supratau. O žiūrėkit, ponas, tai tada dėl tų kviečių... Aš turiu radiją. Turit radiją, taip. Nu, jo, gerai. Tai to Tapenko pasiklausau, iš tikrųjų labai geras dainininkas, žiūrėk, man žiauriai patinka. Nu, tai va, žiūrėkit. Tada sudominu jūs dėl tų kviečių, mes galėtume privežti tada čia kokią dieną. Nu, aš nežinau, kada jūs galėtumėt, nes aš tai, pavyzdžiui, vis laik dažnai miegu. Nu, tai koks jūs ūkininkas, jeigu miegat? Nu, kur tu man aiškini, aš ūkininkas, nu. A tu esi kada nors su rankom bulvės sėjęs 10 hektarų? Esi kada nors? Nu, nesu, nes aš nedirbu juodo darbą. Nu, tai va, tu juodo darbą nesidirbęs. Nu, nes? Tai galvoji, kad aš blogesnis už tave? Nu, nežinau. Tau nepatruota, kad aš blogesnis už tave esu gal? Nu, nesat, pons. Skambin čia man ir aiškiai dabar, kad aš blogesnis esu. Gerai, pons Jagorai, dabar žiūrėkit, jūs pirksit tuos kviečius, a ne? Vat nebežinau dabar. Dabar tai tikrai nebežinau. Jau buvau nusisprendęs, galvojau, pasisėsiu kokį 10-20 marų javų jūsų, bet dabar nežinau. Jūs mane tamsiu žmogų pradėjom vadinti. Pons, aš nieko nevadinu tamsiu žmogum, tiesiog jūs kalba tikrai įdomiai. Aš niekap įdomiai nekalbu. Nu tai matau, kad nelabai įdomiai kalbat. Nu žiūrėkit, tada sutarėm taip, aš atvežu tada jums priekabą, čia pas mus priekabas būn po 300 kg, ne? Atvežu tada aš visus tos 300 kg, čia bus apie 1200 litų. 1200 litų? Iš kur aš tokius pinigus galėčiau ištraukti? O tai nuolaidas jokias negalėtumėt padaryti, nes aš tai tikrai, žinokit, pons, aš ūkininkas esu, aš sunkiai dirbu, nuo ryto iki vakaro maždaug stengiuosi, bet aš nežinau, iš kur tokius pinigus ištraukčiau. Tai kad sakėt, miegat jūs visą dieną. Nu tai aš miegu dieną, bet ant vakarą aš pradedu dirbti maždaug. Aš visą laiką dirbu. Tai aš tiek būn pavargęs, kad aš dieną miegu. Tai jūs naktim dirbat, kaip suprantu? Nu būn kartais, kad iki 12 ir iki 1 man reikia padirbti, bet aš nežinau, kaip čia bus. Nu aišku. Tai žiūrėkit, tada galiu pritaikyti nuolaidėlę, čia kaip ūkininkų jums 1199 litai. O čia jau kita kalba visiškai, man 99 patinka. Šit jo. A čia gal kaip maksimui, kokią nuolaidų kortelę galim gauti? Nu galėsit. Galėsi mane. Nu gerai tada, aš nežinau, kada pons gali privežti man tas kviečius. Atsiprašau, slogas, argu. Nu tai šiandien. Šiandien. Šiandien? Nu. Bet pas mane babikės, ar kiek, aš nežinau, kaip aš viens tas kviečius iškrausiu. Ana man vis laik tokia bajava moteriškė ir padėdava iškrautus kviečius. O dabar aš nežinau kaip. Nu gerai, aš padėsiu iškrauti jums.
Atsiųsiu tą garbinį tiesiog. Atkeliu man jūsų laukti. Nu tai kiek čia susidedam tos kviečius ir atvažiuojam už poros valandų. Na gerai tada, gerai. Jo, lauksim tada. Nu gerai, visą gerą. Gerai, visą. Paprikola LT. Čia kartais pajo.